Ažolyno parkas. Ažolynas. Parkas Žaliakalnyje. Kuo jis unikalus? Tai didžiausias ąžuolų parkas miesto teritorijoje, ne tik Kaune, bet ir visoje Europoje. Šis vardas Galiūno ąžuolo suteiktas ne šiaip sau. Šie šimtamečiai gudžių girių galiūnai senovėje augusių ąžuolynų atžalos. Kai kurių amžius siekia apie 300 metų, o kamieno apimtis viršija metrą. Bet čia karaliauja ne tik ąžuolai, auga ir beržai, uosiai, klevai. Parką puošia skulptūros, stumbras, poilsis, paminklas Stepono Dariaus ir Stasio Girėno skrydžiui atminti. Parkas suskirstytas į atskiras teritorijas, kiekvienas jo kampelis kitoks, tai tikrai rasite ir sau mielą vietelę pailsėti, pamastyti.